Čia va štai, jeigu kam įdomu, kur aš esu. Atvažiavau aš prie to ežerėlio, bet jisai čia kito kelio pusėje. Tai reikia eiti, pažiūrėti aplamai, kas ten vyksta, kas ten darosi. Mačiau, žmonių yra. Ten matomai prie pat kranto neina privažiuoti, nes čia va net mašinas, matot, žmonės palikę. Tai vienu žodžiu, eime, pažiūrėsim, kas per pliažas. Na, štai vaizdelis iš toliau. Čia vaikų žaidimo aikštelė. Ten toliau matau kažkokią parduotuvėlę. Ten yra kaip ir kavinė paaukštinta. Čia va tinklinį chebra žaidžia. O čia štai tokia bala mūsų. Bala ne bala, bet tuoj pažiūrėsim, kiek čia, matot, vat yra ir pasidegint vietos. Čia tikriausiai nekainuoja nieko. O, čia nebent iš kitos pusės, kur privažiuoti, bet tai ten tikriausiai privačios valdos bus. Neverta rizikuoti. Įsimaudysim, nežinau, arba vėliau vakare, arba rytoj. Būt gerai žveją kokį pamatyti. Bandom lysti į pirmą plyšį, pažiūrėt. Čia krantų tai jau čia daug pridaryta yra. Ten girdžiu žmonės tik tai krykštauja visur aplinkui. Nu, aišku, čia kur daug žmonių, tai žvejo tikrai neapsimoka, nes nekips to žuvys. Einam toliau, laiko turim. Na, čia į tokią proskyną irgi įlindau. Tai nežinau, čia va švendrukės yra. Tai ir šiaip lyg tai gylio turėtų būti, man atrodo. Nežinau iš tikrųjų, bet aišku, neišbandę nesužinosim. Ten va lieptukas, matot, žmonės dar maudosi toliau. Einam link ten. Aš tikiuosi, jums irgi įdomu, nes man tai labai įdomu. O, žiūrėkit, koks inkaras didelis. Jie ten ant to tiltuko tai nuėjo, bet čia nėra įėjimo. Dviratis stovi, vartai užremti. Privati valda tikriausiai, arba įsipirkti reikia gal. Tiesiog net nežinau. Bet mes einam toliau dar. Čia kažkokią proskyną matau. Prie pat kelio. Nu, čia gylio nebus jau, nes matosi, kad nėra gylio šitoj vietoj. Anoj pusėje bokštelis, tiltukas. Aišku, čia pasivaikščiojimo reikia. Nežinau, einam dar toliau pažiūrėti. Na va, čia toks krantelis, ten nusisuka. Čia šiaip teritorija gal ir nemaža. Bet kaip pas mus žino, tai jeigu pasakytum, kad žvejoja, tai šakutės būna meškeriai pasidėt, bet čia senoviškas būdas toks šakutę įsidrožti iš medžio. Dabargi viskas yra perkama. Tai nežinau, čia gylio yra jau daugiau. Štai tas bokštelis ten iš toliau, kur matėm. Nežinau, tai šiaip jie ateiti, gal va čia ateiti, kur dabar esu. Tolumai mato tas pliažas, kur buvom iš pat pradžių. Tai nežinau, čia vien tik tai, žinot, pasidūrinimui, bet šiandien nežinau. Šiandien aš nežinau, ar mes čia pabandysim kažką. Ir dar ten ant tvoros, kur praėjom, ten, kur buvo uždaryta vartai, eisiu vertėją, telefonę įsijungsiu ir įsiversim, paskaitysim, ką ten rašo. O čia va taip gal ir būtų nieko pabandyti.
Nes aplinkui eiti aš nežinau, kiek nors galima apeiti. Rytoj, jeigu čia pasiliksim, rytoj nesikrausim, tai bandysim apeiti gal aplinkui. Na, žiūrėsim, čia nenoriu aš nieko žadėti, bet man įdomu. Būriavimo bičiulystė neiti. Na, tikriausiai matėt patys viską, ar ne? Vertėjas išvertė, kad ten prieplauka yra, vienu žodžiu, būriuotojų kažkokių, nes va čia žiūrėkit. Matot? Čia yra pastatai. Ir čia tikriausiai galbūt vyksta kažkokie tai, nu, tiesiog būriavimo, ar ne, kažkokie tai pamokos, ar klubas būriavimo kažkoks yra. Va, tokie reikaliukai, vienu žodžiu. Nu ką, šiandien aš esu šiaip truputį pavargęs, tai nežinau, gali būt, kad bus poilsis, nebent jau labai gera vakare nuotaika būtų vėliau. Tai ateisim, o šiaip viską geriausia būt rydienai atidėt. Su sliekais tai čia problema, kiek žiūrau, tai čia visur sausa. Tai nusipirkau kukurūzų, turiu baltos duonos, toks kaip batonas. Ir bent ant to nors pabandyti būtų. Kaip sakant, nors plūdę įmesti į vandenį. Va, gerai. Sugrįšim, nepabėkit ir žiūrėkit. Na, jau čia vakarėja ir vienu žodžiu muzika kala ten. Čia tokia lauko kavinė, ne, prie ežero. Aš nusprendžiau ateit išsimaudyt. Prieš naktį išsimaudysiu. Visai kitaip jausiuosi, ne? Žiūrėkit, kiek žmonių pliaže. Nežinau, ar rasiu vietos, kur prisiglaust. Vienu žodžiu, mano žvejybas tai gali sujaukt, žinot kas? Žiūrėkit. Čia niaukėsi dangus. Ir gali būti taip, kad naktį dės lietaus ir ryte, tai gali būti, kad žvejyba mano gali likt. Nu, tikėsimės, kad rasiu kokią valandą, kad nelytų. Labai norėtųsi pabandyti. Mailiukas, matau, pabėgo čia. Kažkokios žuvies yra, tik aišku, čia vėl neturėsim ant ko žvejot. Va, antys plaukia. Reikia bristi, įsimaudyti. O čia rimtas reikalas. Eik tu savo, kaip gerai.
Super. O vanduo šiltas, tik čia gilio nėra, matėt kiek ėjau. Iki pusė balos dainė ir iki pažasčių. Bet gerai, gerai. Na, dar kartą užplaukiau. Biški toliau buvau nuplaukęs, tai toliau, žinot, tas šaltesnis vanduo biški. Čia prie krašto, tai kaip sako, liaudiškai arbata. Vanduo, nu, jau nešlapės, bet jisai tikrai, man atrodo, biški ir per sausas. Prikaityta gerai. Tai va, tas oras, nežinau, mato dangus koks. Nelabai gražus. Čia aš jaučiu savaitgaliais, tai tūsai vyksta normaliai. Miegosiu kaip laimingas kūdikis. Įsimaudęs dabar. Čia po truputuką irgi jau suskleidžia skėčius. Matot, darbuotojai ten vaikšto. Tikriausiai baiginėja darbą. Net nepažiūrėjau išeidamas kiek valandų. Pamiršau rankšluostį iš tos laimės, kad einu maudytis. Tai einu, persirengsiu, apsišluostysiu biškį. Ir tuoj miegučio reikės eiti. Stoviu, čia nesinori neįeiti į tą mašiną. Faina. Taip šilta. Mačiau 26 rodo. Bet jutiminė biški didesnė. Nu pagaliau užgaudėm tokią progą, ne Lenkijoje įsimaudėm, tai Vokietijoje atvažiavę. Va tokie reisai būtų, visi tai eiktų. Super. Nu, negali visą laiką nesisekt. Kažkada turi ir pasisekta, ne? Praeitą vasarą nenuskilo niekur įsimaudyt, pažvejot, tai va, dabar atsirado proga. Labai retai būna tokių progų, labai retai. Gerai tada, ką, iki rytojaus ryto, aš manau, bandysim. Plūdę, dar reikia eit meškerę pasiruošti. Pavadokas viską užsirišt. Pabandysim, dėsiu mažesnį kabliuką. Ir gaudysim didesnę žuvis. Ne, jaučiu bus taip kaip Panevėžy, nieko nepagausim, nes neturėjom ko žvejot. O sausas lieku, kur pasikasi. Tai kukurūzą, baltą duoną pabandysim. Nu, bent pabūsim. Tvarkoj tada. Sakau jums labanakt. Ir iki. Labas rytas visiems. 6:30 Vokietijoje. Ankstyvas rytas toks. Nu, šiaip iš vakaro truputį, kaip sakiau, matėt, kai filmavau ten tą dangų, kad apsiniaukia, tai nedaug, keli lašai taip. Nulijo. Tai va, atsikėliau. Kavutė. Skanios ir jum kavos. Matot, už mano nugaros rūkas. Tuoj parodysiu. Tai tokia pieva, ar ne? Aš čia tokiam kaip miškelį maždaug. Kažkas tokio. Čia yra parkingas, ar ne? Va ten pagrindinis kelias. Per tą kelią perėjus ten mūsų tas ežerėlis. Tuščia viskas. Namai. Šiaip pailsėjau tai tikrai gerai. Po tų vakarykščių maudynių. Bet vienas minusas toks, kad, žinot, toks kaip miško vietovė, tai uodai biški pakirto mane. Naktį taip nelabai davė miegot, bet neina užsidarytų langų būdoj. Štai, kad iš vis galima uždust tada. Gerai, ką, dageriu kavą ir einam žiūrėt, leist tą plūdę į vandenį. Nors aš žinau, kad ten, nu kaip žinau, įsitikinęs beveik, kad nieko galbūt ten nepagausim, nes kažkaip tai niūrus vaizdas man ten. Toj baloj dėl žuvies, aišku. Maudytis ar ką ilsėtis, tai ten tikrai gerai. O šiaip, nu,
bus matyt. Nors pabūsim kokią valandą, 2. O paskui žiūrėsim. Tai ką, susitiksim prie vandens. Iki. O kiek ančių pakrantėj, žiūrėkit, pliaže. Visos neša mėsas dabar į vandenį. O mes einam ten, kur vakar apsižiūrėjom vietą. Gilyn į mišką. Na, esam mes toj vietoj, kur vakar čia buvom. Tik tai dabar einu čia krūmuose, kažkur tai pasidarysiu šakutę. Meškeriai pasidėt, nes atsibos laikyti rankose. Nu ką, pirmas užmetimas ant kukurūzo. Ant kukurūzo. Bandysiu prie pat švendrukių. Gilį mažytį padariau. Action. Kabliuką mažą užrišau vakar. Tuo reikės gaudyti gilį. Svarbiausia, kad kažkokia gamtos apsauga neprisiknistų čia, jeigu. O tikiuosi, kad viskas sklandžiai praeis. Gerai, bandom laukti. Na, reikalas tas, kad ant kukurūzo taip labai nenori atsargiai, taip kažkas baksnoja. Nežinau, tikriausiai labai mažytės, tai dabar uždėjau susiminkiau baltos duonos, tai pabandysiu. Mažytį tokį gabaliuką uždėjau ir truputį dar pašėriau tą baltą duoną, tai pabandom, kas čia gausis. Reikaliukas tas, kad ant duonos tos baltos, tai bando kapot, bet labai greitai ją nuneša, žinot. Kokią tešlą iš miltų, tai galima biškį sutvirtyti, kažkuo tai kiaušinio ar ką suminkius. O čia tik tai su vandeniu suminkyta, tai žinot, sunku. Labai greitai nuneša. Bandžiau nuo pat dugno, tai visai nenori. Matomai mažyties ten kažkur tai, kaip plaukioja, tai bakstelna į tą duoną. O, dabar irgi baksnoja. Žiūrėkit, ką turiu. Vienu žodžiu, koją. Koją pagavom. Nes da tokia, žinot, da čia ne tik atei, da čia galima ir kept tokią. Bet vam bulkos. Nu, action yra. Super. Bet paleisim iš karto, nuo kur aš jas dėsiu. Opa. Super. Pradžia yra. Laukiam toliau. Opa, vėl ima. Reiškias, yra žuvies čia. Tik užmetė ir iš karto. Oba. O, žiūrėkit, nieko sau. Ir čia kas dabar per žuvis? Kažkokia balta. Ai. Pelekai visi balti. Nei raudonumo, nei biškio nėra. Smagu. Reikės kukurūzų dar pašert. Nes kukurūzą tikriausiai nelabai norės imt. Tai pašersim ir jinai ten plaukios ta žuvis. Bandysiu šitą saujukę užmest pašert. Opa.
Taip atsargiai judina, taip atsargiai. Op, papa. Op, papa. Na. Ai, per anksti. Davai. Eik tu sau taip tardė ir nieko. Mažytės matomai neina užkirsti. Bet ant duonos geriau nori nei kukurūzų. Šita paskutinė, kur pagavau, tai žinot, kas ten buvo? Tas sausiašonis. Tiek, kad nenufilmavau, bet sausiašonis. Tai reiškia, čia ir karšių yra. Na. Come on. Ten tokie plaukia. Ant porą comų padidinau gylį ir jokio ėmimo. Bet kur šitos čia atplaukė tiesiai į mane? Šeiminėlė. Antys. Išbaidys man žuvų, kurių ir taip čia nėra. Nu, negaliu sakyti, kad nėra. Tiesiog mažai yra. Prausėsi jo savo. O gal atvys man žuvį kaip tik? Būna ir tokių bairių. Varo šeimynė. Rytinė mankšta, pasiplaukiojimas. Čia užsikalbėjau biškį ir pramazinau. Uodai kerta taip ir be gailesčio. Be gailesčio kala. Sukapoščia mane visą. Vėjas kyla. Koja. Ramiai koja. Ramiai. Drąsiau, drambly. Valgyk pilną burną, ko ten zyzlioji. Valgyk. Ateik čia. Matot, sausiašonis mažytis. Karšių reiškias yra, tik čia neaišku, kurioj vietoj gyliai kažkokį. O čia jau kuoja mekšriukas. Mažas mekšriukas. Oho, eik tu sau. Va čia buvo gera blemba. Per anksti biškį. Bet neiškėliau net. Na, atsisveikinam su šia vieta. Tai vienu žodžiu, va. Atėjom, pasitikrinom. Nu, aš tai likau patenkintas. Viskas gerai. Žuvies yra. Laikas bėga smagiai. Gi ten toj, žinot, mašinoj. Argi kabosi visą laiką. Nekabosi. Smagu čia. Čia žmonės bėgioja krosiuką su šunim kartu. Ir eisiu dabar užsivirsiu kavutės. Ir jeigu negausiu žinių krautis, tai tada žiūrėsim, ką veiksim toliau. Gerai. Iki. Gero ryto jum ir geros dienos. Žiūrėkit, kaip antukė šildosi pliaže. Prieš saulutę. Kavinukė dar uždaryta. Aišku, dar anksti. Aš čia kažkur toj žvejybai panašiai valandą pusantros gal prabuvau. Kažkas tokio. Nu, tikriausiai darysiuosi bamš paketų pusryčiam. Vieną ar du, nežinau, kad čia nelabai.
Aš rytais nemėgėjęs valgyti. Čia turiu va tokį komplektą bliūdų, ne? Kiek čia jų tik tai nėra. Vienu žodžiu, mažesni, didesni. Labai gerai. Sriubai ir kam. Va. Da, mažytis toks. Vienu žodžiu. 4 indeliai, visi su dangteliais. Mes pasidarysim į tokį vidutinį. Susitrupysim. Skrandžiui karšto gerai. Yra vat prieskonių. Čia dar net popieriai. Ir kavos dar darysim. Super. Prieskonių tų. Daug aš jų neberiu. Kokią pusę po kelio. Ir viskas. Aš aštriai nemėgėjęs valgyti. Užvirė vandenukas. Tai dabar ką? Rodau. Mokykitės, jaunimas. Ir čia ką mokytis. Pirmiausia, sriubytė. O. Dabar kavytė. Opa. Vienas iš mano geriausių rytų. Kiek dirbu? Toks, žinot, nereikia niekur skubėt. Nuėjau, pažvejojau. Parėjau, va, pusryčius pasidarau. Viską uždengiam. Čia kaip per tuos gaminimo šou. Ir paliekam. 5 minutėm. Gal mažiau. Ir vienu žodžiu, skubėti nereikia. O taip, žinot, visada. Važiuoji. Sustoji miegui. Nu, aišku, tie, kas dirba šitą darbą, puikiai žino, kad čia nereikia aiškiai, bet tai užsistatai žadintuvą, kad nepramėgtum ten. Vasara karšta. Vienu žodžiu, viskas ant tokios, nu, ne tai, kad įtampos, sakykime, ar ne, bet, nu, tiesiog apie tai reikia galvoti. Šiandien apie nieką negalvoju. Aišku, darbas lieka darbas, čia negalvoti neina. Bet esmė yra tame, kad viską ramiai darau. Viską ramiai. Dar labai norėsiu, nueisiu, nusimaudysiu. Tai, nu, produktyvus reisas, nežinau, man va, super. Super, super, super. Sriubytė traukia, kavytė traukia. Na, pas mane čia gavosi košytė. Tokia. Truputis keistimo. Ir, va, aš dar neišmečiau ir kukurūzų. Viskas čia yra, žvejybai. Sakau, kas ten žino, gal vakare dar nueisiu. Matysim, kokie bus reikalai dieną. Va, viskas puikiai. Gerai ir košytė bus. Tai pradžioje įdėjau vieną, paskui persigalvojau, antrą pokelį įdėjau. Nu, biškį pasistipryti reikia dienai. Ar pritarėt man, kad gamtoj valgyti tai yra malonumas? Na, tokios įdomios monetos. Pavyko šiuo kartu, šiuo reisu nukirst 2 monetas. Viena tikrai, žinau, belgiška ta viršutinė, o tos apatinės, tai ten reikės pasiaiškinti.
Na čia esam dabar kitoj pusėj to ežerėlio. Čia va prie pat kelias eina. Tai nepatingėjau ateit pasivaikščiot. Kol kas dėl pasikrovimo neturiu jokių žinių. Tai bandomai ten, kur matėm vakar tą bokštelį. Va, mes jį matom čia. Čia kaip ir upelis eina, tik tai užėlės. Čia įteka ar išteka iš to ežerėlio. Pažiūrėsim, kas čia gero. Na, šiaip čia irgi iš bėdos galima būtų žvejot. Biškita žolės prasiroviai. Ten toliau nei neįsiu gal. Mačiau čia lieptuko, vienas žvejas sėdi. Bet kalbyti aš jo nekalbinsiu, nes nesusišnekėsiu ar taip. Mačiau žmogus metuose, tai abejoju, ar ten angliškai vokietis mokės. Einam į šitą bokštelį pažiūrėti. Čia apžvalgos toks. Laiptai papuvę tokį biškį. Štai vaizdas. Matot, va ten žmogus sėdi tikriausiai. Dviratis. Va. Anoj pusėje mes žvejojom, bet va ten biškį toliau. Dešiniau truputį. Ten tas didysis. Tiltas. Čia labai įdomi tokia krūmokšniuose proskina. Kišiu galvą pažiūrėti, kas čia yra. Va, čia krantukas toks, kaip ir pažvejoti. Ir čia gylio iš karto yra. Na, reikaliukas toks, kad vienu žodžiu bandysiu pasinaudoti progą. Bandysiu pasinaudoti laisvu laiku. Dabar yra pietus. Kol kas jokių žinių apie pasikrovimą neturiu. Tai toks, žinot, anksčiau atsikėliau šiandien, tai bandysiu pamiegoti, tiesiog užlipau į viršų čia į būdą. Į miegamąjį. Atsidariau langučius. Karšta nėra, saulės nėra. E, 22 rodė šilumos, gal dar įkais, nežinau, bet bandysiu biškį pasnaust tiesiog, o gal vakarė reikės krautis, tai žinau, tada tiesiog bus lengviau vakarą stumt. O jeigu važiavimas, tai irgi lengviau. Tai va, biškį nusišneku, jau nepykit. Gerai, turiu tokį, kaip sakant, tokią bangą užėjo, ar ne? Nenuovargio, nieko, šiandien nieko nedirbau, tik tai prie ežerėlio buvom, žvejojom. Tai vienu žodžiu viską apsitvarkiau, mašinoje biškį taip tvarką pasidariau. Ir bandau kokią valandėlę, jeigu išeis nusnaust, kad būčiau linksmesnis ir žvalesnis. Tai va, tai nežinau nei ką sakyti, čia labanakt ar kaip ar. Vienu žodžiu, kas po pietų nepamiega, tas didžiausias tinginys. Va, tvarkoj, iki. Na, turim truputį lietučio. Aišku, stipriai nelyja, bet ten va šviesiau, tai nežinau. Ilgai, neilgai čia lis. Bet tik tiek, kad gali likt žvejybos ir ten pasisėdėjimai kažkur. Žiūrėsim, kas bus toliau. Na tai jeigu jau už lango lynoja, tai pabandykim gal pasidaryti kažką tai.
Va turiu čia tokį su ryžiais, morkom, žirneliais vištieną. Čia Lenkuose pirkau. Tai bandysim į indelį įsiverst ir tiesiog pavirsim kokias 5 minutės ir bus vakarienė. Kvepia visai neblogai. Vištiena iš tikrųjų kvepia. Įsikrato, reikia šaukšto pagalbos. Na štai kaip čia atrodo tas visas grožis vištienos. Šiaip nenoriu rizikuoti, nes vis lynoja. Šiaip lauke būtų gerai gamintis, bet taip jau gaunasi, kad čia reikės dar vandens dapilt, nes man prikeps prie dugno. Tai tuoj aš čia pasidarysiu. Na štai viskas kaip ir paruošta. Įpyliau vandenėlio, viską išmaišiau, padariau tokią silpną ugnį. Dar galima biškį pamažyti. O. Ir ką, teguva. 2-3 minutės paverda. Ta žalias vanduo užvirs kartu. Ir bus tokia, vienu žodžiu, makliovkė. Tai va. Tie, kas norėjo, sako, pasigaminimą parodyk maisto, tai čia kažkas truputį yra toj temoj. Verda. Biškį pamaišom. Ragavau, tai druskos nereikės, nežinau, bent man nereikia, čia aišku skonio reikalas, bet šiaip druskos čia pakankamai matomai būna jau iš fabrikėlio pridėta. Na, kitaip sakant, bus tiršta sriuba. Čia kažkokie vokiečiai atvažiavę balandžius neša. Tai čia nepatenkytais veidais tokiai žiūro, nežinau, gal aš čia trukdau, ar ką. Nežinau, jei ką pasakys, tai aš pervažiuosiu, yra kitas parkingas. Man čia labai gerai stovėti tiek, kad arti šitas ežerėlis. Olia, visai skanus tas kurčiakas. Na, viskas užtenka. Uždengiau dangteliu, tegu pabrinksta. Man patinka biškį, kada pastovi tas maistas, žinau, toks, kam reikia tom sudėdamosiom dalim, kad išbrinktų truputį ar ką, tai, tiesiog būna tikrai išviręs maistas. Na ką, chebrytė, tikriausiai šiandien niekur jau neisim, kad ir penktadienio vakaras, bet tai palyja, tai nustoja, tai palyja, tai nustoja, vėjas pakilęs, vienu žodžiu, ir žvejybai, ir pasibuvimui ten tikriausiai atidėsim visus reikalus. Labą rytą. Va, valandą liko iki pasikrovimo. Neseniai pakilau, užsiveriau kavos, atsidariau kavutės, pasimu rankšluostėlį ir einam atsisveikyti su mūsų ežeriuku. Nusiprausim veidą kartu ir padarysim išleistuvės. Kaip mūsų antukės, kaip visada, prie krantelio šildosi. Čia viskas kaip ir ramybėj. Diena dienoja po truputį. Naktį lyjo, bet ne tiek smarkiai. Ten yra ir sportuojančių žmonių. O čia mes atsisėsim savo prieš saulutę. O, kaip čia smagu. Žinot, aš čia kaip įvardyju viską. Čia man kaip mini atostogos. Tokios kompensacija už tas atostogas, kur buvau Lietuvoj. Tai čia 1,5 paros. Visai fainiai.
Bonusas man. Bonusas, kad niekur nebuvau išvykęs toliau. Bent nuo namų. Gerai, man pasisekė. Tikrai man pasisekė šiuo reisu. Man pasisekė. Man visada sekasi. Aišku, būna biški, kad ir nepasiseka. Einam ten ant medinių suoliukų persėsim. Čia tokį biškį sušlapau užpakalį. Naktį lėjo, tai čia sulyta tie. Rytas tai toks vėsus, apsiniaukęs buvo. Einam ant suoliukų, skoisiu, nusiprausiu veidą. Ir bus galima judėti link pasikrovimo. Čia netoli nuo vietos, 3 kilometrai man. Iki pasikrovimo, tai čia žinot, prieš 10 minučių išvažiuosiu ir viskas. Ir būsiu vietoje. Tikiuosi ir jums patiko. Tai ką čia primontavau toj medžiagoj. Va. Būna. Būna, kaip sako, reisų lyg tyčia. Opa. Galite pasidėti. Kasgi gali būti dar geriau? Kas? Ateina dar didesnis įkvėpimas gyventi tokiais atvejais. Yes! Ir kaip be būtų graudu atsisveikint, bet tenka atsisveikinti. Kaip sako, viskam yra pradžia ir viskam yra pabaiga. Taip, kad va dar prie pat šito bariuko patvorio jūs pravesiu atsisveikinimo minutį. Stronghold. Blogas oras vakar labai buvo, neišėjo ateiti. Čia toks pležinis, visa atmosfera ta tokia pležinė. Pasikaitinimui kėdės, viską. Super, norėjosi man ateiti, bet žinot, dar tokių, sakant, ir drabužių trūkumas čia pasižmonėt, kaip ateini, tai su tais darbiniais drabužiais, tai kaip į bomžą žiūrėtų galbūt. Bet kitą kartą tai užmerkė akis į viską tokį ir viskas. O čia ryte viskas jau ant šitų kėdžių atsisėdus. Va, staliukai, po 2 kėdės. Čia porom labai smagu, ne? Ir va čia tiesiai prieš saulutę dabar būtų. Gerai, čia vasara, čia sezonų, tik tai aišku, bet čia judesys vyksta. O dabargi uždarymas. Kaip ir vasaros uždarymas, ar ne? Čia dešrainės berods 4,50. Pasiskaitysit, kas vokiškai mokat.
Viskas, brangieji, viskas. Ačiū, kad buvote šioje poilsinėje kelionėje. Viliuosi, kad patiks. Viliuosi, prisidės naujų prenumeratorių. Patiktukų bus nemažai, komentarų. Įvairi tikrai medžiaga. Nors pradžioje sakiau, kad pradžioje reiso, pamenat, kaip išvažiavau, sakiau, kad kartais trūksta kažkokių tai idėjų ar ką kurt, atsibosta tie keliai, greitkeliai. Tai čia buvau apdovanotas. Reiškia, nenusivilk. Anksčiau laiko nesakyk, ten peršokęs griovė, ar ne? Va, viskas gavosi čiki, netgi 2 dalis sulipdžiau. Tai ką, gerai, brangieji, dėkui, kad buvot, dėkui, kad žiūrėjot. Ir tikiuosi tokių medžiagų aš jums pakursiu daugiau, bent kuriais metų laikais. Viskas, nepamirškit. Nepamirškit tai, ko aš visą laiką prašau. Ate.